Brangus konkurso Golden Time Talent dalyviai. Sveikinu visus, kurie pasiryžo ir atsiuntė savo įrašus į šį konkursą. Su didžiausiu malonumu perklausiau visus jūsų pasirodymus. Ir esu labai maloniai nustebintas daugybe gerų pasirodymų. Pirmiausia, pakalbėsiu apie vokalistus. Pats daug metų dirbu su dainininkais, todėl labai nudžiugino daugelio iš jūsų pasirodymai. Nuo pačių mažiausių – Sofija Tridvel-Golovko, Varvara Leonidova, Anastasija Bat, Nikita Šepakin, Anim Natsakanian, Karolina Lindo, Oleg Spinu, Diana Isajeva, Diana Pnivska, visi pademonstravo tikrai puikų vokalą, o kitiems linkiu daugiau dėmesio kreipti į kvėpavimą. Tai padės jums tikslumo intonavime ir padės labiau išreikšti savo emocijas. Iš pianistų, kurių buvo šį kartą mažiau, norėčiau išskirti Idil Akaja ir Šalalė Kulijeva. O tokia atlikėja kaip Kristina Čečian iš vis labai pakėlė šio konkurso pasirodymų lygį. Taip pat nepaprastai sveikinu ir džiaugiuosi visais kompozitoriais. Kurkite, jūsų muzika padės pasaulį sukurti daugiau gėrio. Sveikinu visus iki kitų kartų.